Sveiki, draugai, žvėjai. Taigi, pakvipo pavasariu ir jau taip žvejot norėjau, kad žiauru, šiandien laisvadienis. Sakau, kas bus, tas varau. Ir orus pasižiūrėjau, rodo lietaus, bet vis tiek tas noras išvažiuot. Ir mes šiandien, kaip matot iš sustatytų įrankių, tai atidarinėsime fiderio sezoną. Ir esu šiandien prie upės, tai minija. Tikslas šiandien, tai nežinau, bent kažką pagauti ir rankas, kad pakviptų žuvim. Ir matysim, iš tikrųjų, vanduo atrodo susinormalizavo. Aišku, jis yra aukštas, bet nedrumzlinas. Nu, gal šiek tiek, bet va, prie kranto dugno matau, tai ir tokios žvėriškos nėra srovės. Tai nežinau, bus matyti, kaip čia, kiek čia gramų laikys. Ir kažką gal pagausim. Taigi, ką dar norėjau pasakyti, tai iš jaukų šiandien pamatysit, tuoj eisiu maišytis. Naudosiu žemių. Galbūt pasidarysiu du jaukus, tai yra vieną skurdų, kitą grinai jauką, tai pamaišyt, kad duoti skurdesnio, duoti normalaus jauko. Na ir matysim, nežinau, iš tikrųjų nekantrauju, esu užsidegęs, pirmi metimai, kokia pirma žuvis bus šiais metais. Taigi, atidarinėjam 22 metų fiderio sezoną. Tai ką, susimaišom jaukus. Pasiėmiau greitai traperio fideriuką, lėšinį, brym. Įėjęs į parduotuvę, grėbiau pirmą pasitaikiusį. Kaip visada man su pakuotėm nesiseka. Turi kvapų. Rudas jaukas. Truputį turiu kanapių. Irgi traperinių. Tai šitą visą likutį suvarau. Kad būtų kažkokių tai plaukiojančių detalių kanapė, manau, nepablogins. Jauko nedaug. Šiandien suktuko vaidmenį atliks mano rankos. Ir dabar maišausi jaukus prie vandens, geriausiai namie, šiltai, kad jie gerai išbrinktų, bet šiandien pasiėmiau termosą su kambario temperatūros vandeniu ir manau tikrai bus gerai. Termose įsipylė, atsivežysiu ir vietoj, man kažkaip vietoj gamtoj labiau patinka daryti tuos visus darbus tokius, jaukų maišymą, nei namuose kažkaip
čia jau kažkaip smagiau visą tai pasidaryti. Pavasariniai čiulbesiai visokie vat sėdi, klausaisi paukščių muzikos. Smagu. Maišai jaukamas tai, ką šiandien pagausi. Na, jeigu pagausiu karšiuką, tai bus labai gerai. Matysim. Simaišau jaukus. Duosim pastovėt. Kol išbrinks, susirinksiu meškeras. Susirišiu, prasimėtysiu dar. Čia dar yra darbo, kol pradėsim žvejot. Tai yra reikalų dar. Taigi dabar tegu pastovi. Taigi prasidrėkinu dar va jauką kelis kartus. Išbrinksta jaukas, dadedu džiuvėsiu, susirenku meškeres ir susitiksiu, manau, jau procese. Nelabai ką turiu ir daugiau papasakoti, o eigoj matysim, parodysiu, kokius įrankius naudoju, ant ko gaudau. Tai va, iki greito. Taigi vieną kuotą susirišau jau. Maximus Integro 330 bus artimai. Taba tolimesniam 360 interceptorių maksimus irgi. O kokią sistemą rišu, tai jau rodžiau vienam video, kaip susirišo šie. Tai nematau prasmės vėl rodyti. Tai čia va kažkur viršui pamatysit nurodėlę į video, kaip susirišti sistemą. Tai su feeder gumu ir karoliuku. Labai lengva. Vietoj greitai susirišiu. Nu ką, jau pirmą metimą padariau. Ir kaip matot, sėdžiu po skėčiu. Pradėjo lyt, vėjas pakilo. Žodžiu, ne kažką, kaip žadėtas lietus. Vis tiek atėjo. Žodžiu, šėrimo nedariau. Dabar pirmą šėryklą su žemėm maišytą užsimečiau. Penki matyliai. Ten palieną krantą metu. Bus matyt. Oras, nes vėjo gūsiai, kai duoda, tai reikia skėti laikyti. Bus įdomiai. Ką, truputį palaukiu ir permetimą jau čia darysiu, tai pamėtysiu. Visi šer tašką. Thank you.
gyvų nededu, nes daug ir neturiu. Turiu matyliaus, tinkai, dzikai. Dar sliekų turiu mišlinių ir kukurūzų. Matysim, bandysiu keitoliuoti. Tai šiliausias. Ir pabandau dzikos su dviem matyliukais. Dabar gal vieną šeryklą su jauku. Srovė yra. Paneša. Gal reikės 90, gal net 100 dėti. Turim pirmą žuvį 22 metų. Neturiu graibšto, tai nežinau, kaip bus. Nu, įėjo. Kažkoks kliuvinys čia netoli yra. Pastrigė buvo žodžiu. Nežinau, arba kuoja buvo, arba karšiukas. Bandom vėl. Keturiolikto dydžio pavadį 0,8 cm. Pas mane pavadėlė ne 80, tai visi 8. Nu, pradžia nebloga. O turėjau kažką pasikadinęs. O skiečio mėtyt ne kažką. Turim vėl. Gal šitą pavyks per. Neužklius. Pirma žuvis šiais metais. Smagu. Ką atidarimas pavyko. Antra žuvis. Tada aš ne viską pasiruošęs. Ką. Paleidžiam, nes nesieto nieko nepasiėmiau.
buvau. Ir yra taip, į matylių nereaguoja. O dadedu prie matyliaus dziką ir gauni kibimą. Yra truputį kliuvinių, žuvis lenda kažkur tai. Jeigu gerą karšį pasikirtus, įdomu čia būtų, kaip aš jį čia išsimčiau, nežinau. Turiu su viena ranka laikyti skėtį, su kita žvejot. Turim kažką. Būsiu prisišnekėjęs, ben. Bet, žinau, nedidelis. Bet ant slieko. Gan greitai jėmė. Plakis tik didesnis. Na, bėg. Šuočiu. O taip ir yra. Graipštas namie. Dabar turiu vargti. Vis kažką turiu palikti. Kai pasikertu, yra kažkoks kliuvinys, vis užkliuvo man žuvis. Šį kartą ant slieko mažesnį. Turim savo klubo padelius firminius, iš jų ir geriau. O kas nori turėti tokį klubo padelį? Kimba.
galite užeisti į mūsų klubo puslapį www.fvs.lt. Ten pasiskaityti, sužinosit, kaip gauti tokį puodelį. Smagu ir traukti. Delninius plakius. Tai ką, teko pakeisti vietą iš tikrųjų. Esu kitoj vietoj, minijoj. Ir man bežvejojant atvarė vietiniai ir norėjo likti per naktį, tai kad nemaišyt nei man jiem, nei kad jie man nemaišytų, tai nusprendžiau tiesiog tenais baigti žvejybą ir persikelt dar į kitą vietą. Tai tuo pačiu pabandyti kelias vietas ir bus matyti dabar. Pradėsiu žiūrėtis dugną, greitai viską susidėjau, jau sakant, būna ir taip. Čia nežinosi, sakau, ten ta vieta gražiai prižiūrima, išpjauti medžiai ir, kaip pasakyti, galima visada susitarti ir visada jie ten žvejoja, tai išvykau, netoli čia pavažiavau, esu netoli Sakučių. Bandysim čia, ten pagavau kelis plakius, bandysim čia kažką žiūrėti, kaip gausis pamatysim. Svarbu, kaip sakant, atsidarymas jau įvyko, tai čia dar pažiūrėsim kas kaip, paskui apibendrinsim ir važiuosim namo. Nu ką, turim koją. Žodžiu. Kokie, kiek aš čia gal 20 minučių, 30 minučių. Mėčiau. Bandžiau kelius masalus. Tai kuoja atsiliepia ant dviejų dzikų ir su pinkutėm keliom. Visai smagi kuojikė. Jau galvojau, čia gal nieko nebus, bet tuo žuvis vis tiek atsiliepė. Žodžiu, ten gaudėm plakius. Čia gal kuojų pagaudysim, gal visai gerų atplauks.
Turim dar kibimą. Neblogas kibimas. Sėdi žuveliokas. Jau čia irgi kuoja bus. Jos didės man tai. Kaip čia bus be kraipšto. O, jau visai padūrė per du delnus. Nu, dzikai su pinkais. Ir jau vyrėjusi neblogai. Kojytė. Graži. Faino. Opa. Laisvė. Štai tokia buvo mano žvejyba šių metų pirmoji. Realiai su nuotykiais. Na, ką darysi? Taip jau būna. Bet neskaityčiau to blogai, bet patikrinau dvi vietas. Pirmoji vieta, neilgai pažvejojau, teko ten skaityk, nespėjau užšerti vietos ir pradėjo plakiai kipti. Atmanau, ten būčiau pagavęs ir daugiau, galbūt netgi karšių, nes žinau, kad toje vietoje jų būna, nes pernai mačiau, kaip jūs gaudė ir dar tą vietą patikrinsim dėl karšių. O toliau antra vieta buvo atsiliepia kuojos. Ir realiai per tą visą sumaištį važinėjimą gailiuosi, kad ten toj vietoj nepatikrinau su kukurūzu. Ir tik paskui kažkaip renkantis daiktus mačiau kukurūzą ir tiesiog galbūt ant kukurūzo ir dziko būtų didesnės kuojos buvusios, bet tenais galbūt darysiu kokią laidelę apie kuojas ir bandysiu tenais vėl važiuoti ir galbūt tada patikrinsim su kukurūzu, kaip tenais, kaip gaudosi. Realiai daug kažką tai papasakot nėra ko, kaip patys matėt, viską patys matėt video ir tai sunku kažką papasakot. Bandysim kažką dabar kažkur tai vėl bandyt, žvejot. Taigi sekit mūsų kanalą, prenumeruokit būtinai, spauskit like, komentuokit, galit klausyti, rašyt, bendrausim, atsakysim ir tai ką, iki kitų mano susitikimų, čia net tuščia žodžiausių, kaip sakant, važiuosim vėl kažkur žvejuosim ir iki kitų susitikimų.